Na pažiūrėkit, kokia beprotybė. Neįtikėtina, ką pasiekime per tokį trumpą laiką. Šiandien parodysiu jums labai paprastą ir nebrangų būdą, kaip namuose padauginti alyvmedžius, naudojant tik vandenį ir kelias mažas alyvmedžių šakeles. Taip, teisingai išgirdote. Alyvmedžių dauginimas vandenyje. Tai lengva technika, idealiai tinkanti tiems, kurie mėgsta sodininkystę, bet nenori vargti su žemėmis ar šiltnamiu. Jei mylite alyvmedžius taip pat kaip aš, šis vaizdo įrašas jums tikrai patiks. Pirmiausia, ką padarysime, tinkamai išsirinksime šakelę. Reikia jonų, bet tvirtų šakelių, vadinamų pusiau sumedėjusiais ūgliais. Nupjauname apie 15–20 cm ilgio gabalėlius, geriausia nuo sveiko ir stipraus alyvų medžio. Jų darome tiesiai po nareliu, tai ta vieta, kur šaknys lengviausiai išauga. Ir visada prisiminkite naudoti švarias ir gerai pagautas žirkles, kad nepažeistumėte augalą. Tada pašaliname apatinius lapus nuo ūglio, palikdami tik kelias viršuje. Tai padeda augalai neprarasti per daug drėgmės, kol leidžia šaknis. Dabar labai veiksmingas naminis triukas – naudoti alavę ir cinamoną. Abu ingredientai yra natūralūs ir labai padeda įsišakninant. Alavijas drėkina ir dezinfekuoja, o cinamonas veikia kaip natūralus fungicidas, apsaugodamas nuo grybelių ir bakterijų atsiradimo. Tai daroma labai paprastai. Imame alavijo lapą, jį prapjauname ir geliu tiesiogiai įtriname pjūvio vietą ant ūglio. Tada tą vietą gerai apvoliojame maltame cinamone, kad ji būtų visiškai padengta. Taip išnaudojame natūralias alavijo savybės, kuris drėkina ir dezinfekuoja, bei cinamono, kuris apsaugo ir skatina natūralų šaknų augimą. Kaip jau minėjome anksčiau, alyvmedžio ūglius dėsime į mažus vandens maišelius, kad šaknius galėtų augti viduje. Matėme daugybę žmonių, kurie išbandė šį metodą ir liko sužavėti, nes jis tikrai puikiai veikia ir užima labai mažai vietos. Tai padaryti labai paprasta. Pripildome maišelį nusistovėjusio arba butelinio vandens, svarbiausia, kad jis būtų be chloro. Įdedame ūglį į vidų, įsitikindami, kad pjūvio vieta būtų visiškai panardinta. Tada užrišame maišelį viršuje gumytę arba virvelę, kad neįeitų nešvarumai ir neišgaruotų vanduo. Svarbu maždaug kas 3 dienas pakeisti vandenį, kad jis išliktų švarus ir nesusidarytų bakterijos. Be to, kadangi maišelis yra permatomas, galėsime kasdien stebėti, kaip auga naujos šaknys. Tai labai motyvuoja, nes leidžia matyti, tik augalas progresuoja ir skatina išbandyti šį patį metodą su kitais namuose turimais augalai. Jei norite, galite tai padaryti ir stiklinėje, tačiau tokiu atveju pabandykite ją šiek tiek uždengti, pavyzdžiui, popieriumi arba lengvu dangteliu, kad neprikristų dulkių ir vabzdžių. Nuo šio momento mums tai reikia kantrybės ir pastovumo. Maišelius arba stiklines padedame šviesioje vietoje, bet netiesioginėse saulės spinduliuose. Pamažu pamatysite, kai pradeda formuotis baltos ir plonos šaknys. Šis procesas gali užtrukti nuo 8 iki 10 savaičių priklausomai nuo oro sąlygų. Kai šaknys jau bus apie 3 ar 4 cm ilgio, metas persodinti ūglį į vazoną su pūria ir gerai drenuojama žemė. Pirmosiomis dienomis po persodinimo alyvmedį laikykite pusiau pavėsyje ir laistykite saikingai. Netrukus pamatysite naujus žalius ūglius, tai ženklas, kad jūsų ūglis gerai prigijo. Naudodami šį paprastą metodą galėsite dauginti alyvmedžius namuose, neišleisdami pinigų, naudodami tik tai, ką turite po ranką. Štai ir baigiame. Kaip matote, tai paprastas, natūralus ir labai veiksmingas būdas žingsnis po žingsnio dauginti alyvmedžius vandenyje. Jei jums patiko šis metodas, labai norėčiau, kad juo pasidalintumėte. Paspaustumėte patinka arba komentaruose papasakotumėte, kaip sekėsi su jūsų ūgliu. Labai ačiū, kad buvote kartu ir iki pasimatymo kitame vaizdo įraše.